Labas. Noriu papasakoti apie laukinę stovyklą. Laukinę išlikimo stovyklą, kuri būna kiekvieną vasarą. 4 metus organizuoju kiekvienais metais tokią stovyklą. Šią vasarą vėl bus tokia stovykla. Ir vėl mano storiuose jūs sakysit, oi, kaip čia sužinoti apie ją, kodėl aš nežinojau, aš irgi norėčiau. Visiems tai labai žavi, kai stebi per ekraną. Ir tikrai ne kiekvienas tas, kuris stebi ir rašo, atvyktų ją, bet dalis tikrai žinau, kad atvyktų. Taigi pasidalink su žmogum, kam gali būti įdomi tokia stovykla ir galbūt tu jam suteiksi gerą vasaros nuotykį. Kylam. Čia jau reikės greičiai šiandien susipakuoti. Oi, kaip gerai! Šioje stovykloje mes visą savaitę gyvenam gamtoje. Atsikeliam gamtoje, einam miegoti gamtoje, visą dieną leidžiam gamtoje, daug gryno oro ir daug visokių tai nuotykių. Plaukiam laivais, keliamės ir žygiuojam naktį, žygiuojam dieną, daug ir kluojam dieną, plaukiam Ignalinos nacionaliniame parke. Kas nežino, tai rodau, tai yra didžiulis ežerinas ir tą visą ežeriną būtina pažinti būtent plaukiant. Mes visą tą ežeriną pažįstam, aplankom langinius objektus, Paukščių kaimą, Ladakalnį, Genučių malūną, Bitininkystės muziejų, Pakretonės vandens malūną, daug stovyklaviečių, daug grybaujam, uogaujam, darom netgi varžybas, kas daugiau pririnks grybų, o mes renkam grybus tik gerus, kurios pažįstam, baravykus ir vaveruškas. Mokamės pažinti gamtą praktiniu būdu, mes įsiliejame tą gamtą visai savaitę, visą savaitę gyvenam gamtoj. Kiekvienas, net didžiausias miesčionis, kuris visą laiką tik taip prie telefono ir prie kompo, pasidaro laukinis. Mūsų stovykloje jisai atranda savo tą laukinį žmogų viduje. Aš, pavyzdžiui, to savo laukinio žmogaus turiu labai daug, man patinka. Aš kaifuoju, kai atsikeli kiekvieną rytą gamtoj, miegmaišį, pušys plevena virš galvos. Atsikeliam, kaip ir kiekvienoje Lietuvos Sveikuolių sąjungos stovykloje, padaro mankštą ir einam maudytis ar į upę, ar į ežerą. Kiekvienas rytas prasideda nuo tokio ritualo. Tada pasigaminę maistą ant laužo, turim visą dieną kupiną nuotykių. Niekada negali žinot, kas nutiks. Prašyčiau išeiti. Žodžiu, visą valtis šakuose, o šalia yra be šakų plotas. Davai, atsistumėm. Dabar ir klojam visi. Visi krūmose. Davai, nu. Nesėdi krūmose su lindu. Dešimt, merkiai. Kila gerai. Pasiruošę lietą. Kaip nuotaika? Bloga. Normaliai. Su viena ranka ir kluoja, su kita kubika rubika dėlioja. Būna, kad lyja dieną, dvi. Ir tu gyveni gamtoj, tu gyveni visą laiką gamtoj, nėra taip, kad tu grįši vakare ir kažkur tai žinai, kad galėsi susidžiovinti ir švariai tenis nusiprausti ir šiltai sausai miegoti. Ne, gyvendamas šitoj stovykloj, tu turi galvoti apie save, galvoti apie savo vakarą, kaip tu įsimiegosi, jeigu tavo mėgmaišys bus sausas. Tai tu turi pagalvoti, kad tau reikia mėgmaišį įsidėti sausai ir kad tu vakare galėtum sausai bent jau miegoti, jeigu tavo visi drabužiai bus šlapi. Jos, aišku, džiavinsimės prie laužo, bet ne visą laiką pavyksta įsidžiavinti, jeigu kelias dienas lyja. Tai tu susiduri su gamta ir tu žinai, kad nėra situacijų be išeities. Tu po šios stovyklos turėsi patyrimą, kad netgi visas užšlapęs, tu gali toliau puikiai leisti laiką gamtoje. Labai svarbu yra tai patirti, tada tu žinosi, kad gamta nėra kažkas tai baisaus, kad žemė nėra purvina, žemė yra žemėta. Tokie paprasti dalykai, kuriuos mes dažnai kažkaip praleidžiam savo gyvenimą ir ne visą laiką mums pavyksta juos patirti. Tai labai kviečiu atvykti šitą nuotykį ir jį išbandyti.
galop. Kas ten įkrito? Maš. Dok. Ir dar vieną daktį ėmė. Aš čia laikau. Gimbė, eik greičiau, Lukrecijos kesta. Arba trauk ją greičiau. Aš nelabai galiu iš tikrųjų. Opa. Nusimai, ačiū. Nu, dai, spagetį. Ačiū tau. Labaski. Mama! Eik greičiau, aš noriu papėti. Imtą maisę, neškis gintai. Pelkė yra irgi neišvengiamas dalykas šitos žygios, tos stovyklos. Mes visą laiką papuolam į vieną ar į kitą pelkę. Geriausiai apie šią stovyklą gali kalbėti dalyviai, kurie jau buvo šioje stovykloje. Stovykla tikrai nėra lengva, nors buvo labai šalta ir visi čia norėjo mirti. Sakyčiau, kad man labai sunkiai buvo ta stovykla, kad man labai šalta buvo ir drėgna stovykla, bet kartais tiesiog reikia. Taip. Stovykla patiko man. Buvo aišku daug kliučių, buvo daug šalčio ir drėgmės. Visi prasibadė kojas, visi subraižyti. Bet šiaip susiradau daug draugų, visai smagiai pasibuvom. Ir naktis buvo smagios, ir viskas, naktinis žygis. Tikrai buvo smagu. Šita stovykla privertė mane daug ką iškest. Atėmė daug mano kantrybės, daug mano jėgų. Dar stovyklos dalyviai visą laiką turi palinkėjimų, ką reikėtų pasiimti, ko galbūt jie nepasiėmė arba ko jie manė, kad jiems trūksta. Jūs eisit visur, kur norėtumėt, išgyvensit, gerai jausitės, sušlapsit labai, biškį pašalsit, bet kai baigsit, tai labai gerai jausitės. Pasimkit mėgmaišį gerą, jeigu varysit į stovyklą. Daug poros kojinių ir apatinių, irgi nepamirškit. Tai tiek. Jums reikia pasiruošti, kad čia bus sunkiai, kad čia bus šalta, kad čia bus drėgna viskas. Ir tiesiog nebus patogu. Ir man atrodo, kad čia porą kart gyvenime reikia daryti tokius daiktus. Paprastai, aš mačiau žaibą. Pasidalink šio video su tuo, kam gali būti įdomus. Nusiųsk nuorodą arba pažymėk komentare ir galbūt žmogus leisės iš tą vasaros nuotykį. Ir tu būsi prie to prisidėjęs. O jeigu nori stebėti, kaip mes leidžiam laiką ir stovyklaujam, spausk prenumeruoti, paspausk varpelį ir gausi visas naujienas pats pirmas, kaip mums sekasi. Čia dar yra keltas video, gali pažiūrėti, kaip mums sekasi kiti nuotykiai. Iki, susitiksim stovyklą. Oh.